Beveik per 100 kilometrų nuo Kauno nutolę Kiršai. Tai Salomėjos Bačinskaitės, būsimosios Salomėjos Nėries vaikystė, pirmieji jaunystės metai. Nedaug kas iš tų laikų Kiršuose belikę. Gyvenamojo namo tik simboliniai pamatai, nuo tolo raudonuojantis 2 ūkiniai pastatai kiekvienam primena, kad čia gyventa pasiturinčių žmonių. Šiandien mažesniajame pastate, labiau tinkančiame gyvuliui, o ne žmogui, laukdami Lietuvos ūkininkams geresnių laikų, prisiglaudė poetės sūnaus Sauliaus Bučo šeima. Didesniajame pastate galvijai, miestiečio panūdosio eiti senelių ir prosenelių keliais, viltis ir paguoda. Šulinys, 14 senų medžių, jeigu ne paminklinis akmuo su lakonišku užrašu, niekas neįtartų, kienogi čia gimtinė. Tai galbūt vienas kitas praeivis pasidžiaugtų kalvotų, tarsi banguojančių peizažu, slėnyje besiteškenančią upelę, šaltonėlę, širvinta. Kaip lengva gyvenimą sugriauti, šeimas išdraskyti. Nieko nepasakysi, laiko ir įvairių jo pakalikų šauniai pasidarbuota. O Kauno priemiestyje, Palemone, vaizdas visai kitas. Čia poetės memorialinėme muziejuje viskas dvelkia orumu, rimtimi. Čia lietuvių literatūros klasikės paskutinė gyvenimo vieta, iš kurios jinai išėjo į didelį kelią ir iš jo jau nebegrįžo. Tačiau, kol gyva mūsų atmintis, ji čia buvo, yra ir bus. Štai tokį keistą metą, rudeniui dar nepasibaigus, o tikrai žiemai dar neprasidėjus, 90 km už Kauno, Suvalkijoje Kiršuose prieš 90 metų gimė poetė, kuriai vėliau buvo lemta tapti lietuvių literatūros klasikę. Žinoma, prieš tai reikėjo baigti Vilkaviškio gimnaziją ir Kauno universitetą, ne vienerius metus mokytojauti Lazdijose ir Panevėžyje, paragauti sprangios bedarbio ir nekasotesnės vertėjo duonos, pergyventi 2 pasaulinius karus, išleisti 8 poezijos rinkinius. Atrodo viskas sklandu, paprasta, o turint galvoje tokį talentą, kuriuo buvo apdovanota Salomėja Bačinskaitė Bučienė, mūsų atmintyje visiems laikams išlikusi kaip Salomėja Nėris, netgi tiesninga. Tačiau neužmirškime, kokiais socialinių sukrėtimų laikais poetė gyveno, kieno rankos formavo jos likimą. Ir čia be žodžio prievarta aš niekaip neišsiversiu, nors ta prievarta, asmenybės ir kūrybos grandinės lyrikai buvo pateiktos kaip išlaisvinimas. Liūdna ir apmaudu, kad tokia didelė, daugiausia nuojautomis pasikliovusi asmenybė taip skaudžiai ir apmaudžiai apsigavo. Salomėjos Nėries dramatišką gyvenimą ženklina 2 akmenys, paminkliniai akmenys. Pirmasis čia Kiršuose, jos gimtinėje, jos pradžių pradžioje, o antrasis Kaune, Petrašiūnų kapinėse. Beje, pirmasis akmuo daug didesnis ir sunkesnis už antrąjį. Tarsi abiejų akmenų svorio skirtumas būtų tiesiogiai proporcingas poetės kūrybos ir gyvenimo verčių skirtumui. Nors aš puikiai suvokiu, kad be vieno, be jos šviesiosios kūrybos niekada nebūtų antro, jos juodojo likimo. Pone Sauliau, skaičiau, kad nepriklausomybės laikais jūsų senelių Bačinskų ūkis klestėjo. O kaipgi šiandien sekasi jums? Nu taip ir sekasi. Nuostolių daugiau negu pelno. Gal pabandykit aprodyti ir papasakot, kiekgi turit to turto? Svarbiausia gyvojo, žąsų, kiaulių, karvių. Nu, karvių čia su prieaugliu apie 18 galvų. 19 arklys. Na, o kiekgi hektarų žemės? Nedaug. Kiek? 34. Derlius tai nežavintis. Na, turbūt nemažiau džiugina ir kitas turtas, krykštaujantis jūsų namuose, kurie, jeigu neklystu, per 2 vietas. Dalis jūsų šeimos gyvena Kaune, dalis čia Kiršuose. Nu taip. Kur jums pačiam mieliau gyventi? Nu tai man geriau kaime.
Bet ten tiek darbų, tiek reikia sveikatos ir pinigų, iš kur visą tai? Pinigų tai daug reikia. Taip ir skurstam be pinigų. Jūsų garbingoji motina pati Salomėja Nėris nebuvo žemės žmogus tiesioginė šito žodžio prasme. Ja labiau įkvėpdavo svajonės, pasaulio liūdesys ir džiaugsmas negu konkretūs darbai. Iš kurgi jumise ta ūkininko gyslelė? Nu, tai kad mama kai kur buvo labai apsiskaičiuodavo ir tokia jau ūkiška. Buities gyvenime, buitiška. Kokius prisimenate savo tėvus, poetę Salomėją Nėrį ir skulptorių Bernardą Bučą? Kokiegi jie jūsų atmintyje iškyla? Dažniau laimingi negu nelaimingi, ar atvirkščiai? Na, aš 7 metų buvau, kaip mama mirė. Ir čia epizodiškai. Na, kokius epizodus labiausiai prisimenat? Na, atsimenu, kaip rašalų suvilkiau Rusijoje, kada buvom. Rašalų suvilkiau duonos džiūvėsius, gavau gerai kailį. O tėvą, kokį prisimenat? Nu, tėvas tai jis toks atlaidus buvo. Po motinos mirties jis nesijautė laimingas visą amžių. Kiršai, Kaunas, Lazdijai, Panevėžys, Ufa, Penza, Maskva. Kaip kaleidoskopas keitėsi poetės gyvenimo vietovės. Visam laikui sustota Kaune. Iš pradžių 1945 metais pasinaudojant ideologinę prievartą Kauno istorijos muziejaus sodelyje, o vėliau 1992 metais vykdant Salomėjos Nėries artimųjų, pirmiausia jos sūnaus Sauliaus Bučo valią, Petrašiūnų kapinių panteone. Čia, manykime, jau amžinai, visiems laikams. Sunku šiandien pasakyti, kaipgi vyko laidotuvės 1945 metais, bet perlaidojimas nebuvo nei lengvas, nei paprastas. Tai nesunku suprasti, pasižiūrėjus į šią neišvengiamą pareigą vykdžiusių žmonių veidus, dar kartą pasiklausius jų žodžių. Tikimės, kad Petrašiūnų kapinėse, kur ilsisi iškiliausi mūsų tautos sūnus ir dukros, Salomėjos Nėries amžininkai, jos kapo ramybės niekas niekada nebedrums. Kad tik žvaigždžių ir pumpurų spragsėjimas, paukščių ir žmonių giesmės tęs jos pradėtą, jos neužbaigtą himną gyvenimui, grožiui, žmogaus meiliai. Baigėsi palaikų, baigėsi talento ideologinė ištremtis. Duok Dieve nebepatirti naujos. Niekad niekam. Duok Dieve niekam nebevykdyti jokių socialinių užsakymų, jokiam talentui, dideliam ar mažam, nebevirsti jokios politikos įkaitų. Aušta antrasis mūsų nepriklausomybės pavasaris. Aušta naujos viltis, jas gaivina ir Salomėjos Nėries kūryba. Jos pati skaidriausia versmė, neleidžianti apniukti, akims sustabarėti jausmams. Šiandien dar kartą atsisveikindami su lietuviškojo žodžio grinabalse lakštingala, užberdami Petrašiūnų kapinių smėlelių, jos palaikus. Regis pirmą kartą, aš taip galvoju, pirmą kartą galėsim skirstytis ramus. Ir nenoriu aš geresnio nieko, tik prie žemės prisiklaust brangios, būti tėviškis, arimų, sliekų, mėlyną rugiagalę rugiuos. Taip 1942 prabėgus tik 2 metams po jos politinių poemų, tarsi atlikdama savotišką išpažintį didžiajam Maironiui, Ufoje rašė Salomėja
Nėris mūsų didžioji poetė. Pagaliau, po 50 metų, manau, mes jos testamentą įvykdome. Neilsėjos, negėrė, neėdė, vilkė bėgo laukais klupdama, baimės genama sergantį žvėrį, šaukė miško žalia glūduma. Sutema, samanų aksominė, amžinuoju miegu užliuliuos, kad mane taip sutiktų tėvynė. Kaip sunku, kaip savęs aš gailiuos. Salomėja nėrį mes šiandieną atidengėme naujoj spalvoj ir pamatome jos didybę, pilna to žodžio prasme, lietuviškąją, begaliniai daug iškentėjusią, subtiliausio ir aukščiausio moteriško poetinio talento apimtyje. Mes turbūt visiškai naujai turėtume pažiūrėti į visos Lietuvos kelią, žingsniavimą iki dabarties sąlyčio su realybėmis. Aš jos gyvenimą palyginčiau paukščiui, kuris skrenda begaliniai, garsų spalvų ir esaties prisotintoj erdvėj. Bet ir šitoj erdvėj yra tuštumos. Ir paukštis staiga krenta. Bet jo jėga, inertinė jėga tokia stipri, kad ji permeta per šitą tuštumą. Ir paukštis dar galingiau ir galbūt dar aukščiau skrenda ir nuplasnoja. Ir tampa dar labiau baltas, nes pakyla aukščiau. Kažkas panašaus yra ir su poetės Salomėjos Nėries gyvenimu. Skrydo galingai, milžiniško talento jėga, regėjimo laukas, jausmo ir proto apimtis, ji leido arba jie įgalino tarsi peršokti, perplasnoti tą vakuumą, kuris visa savo mirties, ideologijos gale tarsi trūktelėjo žemyn. Bet jo žodžiai įsiveržė įveikų šitą vakuumą. Yra rimties, žmogaus būties, gyvenimo atbaigos, pats aukščiausias, skaidriausias suplasnojimas. Ir duok Die, kad kiekvienas Lietuvos poetas savo gyvenimo apogėjuje, kada formuojamas iš viso jo būties ir talento vainikas, gebėtų taip save subtiliai, giliai, filosofiškai bei egzistencialiai išreikšti, kaip visą tai padarė mūsų trapioji, pažįsta, bet aukštyn plasnojusi Salomėjos Nėries poetinė būtis. Ji pirmoji įveikė didžiulę kliūtį. Į pirmoji atsiprašė tautos ir grįžo pas tautą. Ir grįžo ne tik talento, parinktų žodžių gale, bet ji grįžo visų savo būties plotų, kiekvienu sąnariu, kiekvieną literatūrinę frazę. Ir tai buvo būties kalba, tai buvo krikščionės kalba, tai buvo didelės patirties, pažinimo, regėjimo. Ir leiskite tai pasakyti,
apokaliptinės visatos apžvalgos prasme. Nedrįstu ištarti šitą žodį, bet leiskit tai pasakyti. Jos dvasia, pirmoji rezistencijos kregždė, kada viskas dar monolitiškai buvo kūriama ir darytis atgal ar gelmėn, retas inteligentas drįso. Jos pirmoji išpažintis, jos pirmasis žingsnis atgal, gal ir iš viso buvo Lietuvos tautos, lietuvių tautos grįžties atgal reikšminga pradžia. Šį rytą visiškai tuščioj bažnytėlėj aš dar kartą atvažiau jos karsto dangtį ir padėjau amžinybės kelionėn popiežiaus pašventintą rožančių. Tegul ir anam pasauly būna žmogus, kurį palytėjo viso pasaulio tėvo ranka, mokanti atleisti, raminti, teikti broliškumą ir vienos nedalomos tautos esate. Gerbiam profesorė, prieš kelerius metus, kai Salomėjos Nėries vardas, sakyčiau, lyg pienis žiedas nuo šiauraus vėjo pūstelėjimo, nubyrėjo nuo gatvių, mokyklų, ūkių, fasadų. Jūs buvote viena iš nedaugelio žmonių, stojusi ginti jos literatūrinio ir, sakyčiau, tautinio autoriteto. Nors lyg ir nujaučiu atsakymą, bet norėčiau išgirsti jį iš jūsų. Vardan ko tai darėte? Norėdama suprasti, norėdama pasiaiškinti ir gal šiek tiek paaiškinti, kas vis dėlto atsitiko, kokia yra ta situacija iš tiesų. Supratus, kažką reikia daryti ir todėl vis tiek kažką rašai, paskui apie tą rinkinį pradėjau vis labiau galvoti. Supratimas apskritai man yra tokia labai svarbi nuostata, galvojant apie kultūrą. Nežinau, ar veikia ta nuostata taip kitose srityse, gal dabar ir ne visur, bet kultūrai turi veikti. Turi būti šitą nuostatą. Ta situacija Salomėjos Nėries buvo tokia sunki ir todėl, kad viskas buvo taip neadekvačiai išpūsta, išdidinta ir tie kolūkiai, ir tos gatvės visur paversta tokiu ženklu, kurio ji nebuvo. Ir tada kažkaip ta reakcija priešiška darėsi tokia, gal ir dėl to. Vis tiek, kai galvoji, ta vieta, kur jie priklauso lietuvių literatūroje, lietuvių lyrikoje, ji buvo atiduota jai vienai maždaug, o vis tiek reikia ją dalinti ir su Aisčiu, ir su Miškiniu, ir su Brazdžioniu, jos kartos poetais. Žinoma, jie ne vienas nepakeičia kito, ne vienas kitam neužstoja kelio ir visiems jiems užtenka vietos, visiems užtenka vietos. Man, žinoma, rūpėjo, kad Salomėja Nėris, ta trapi lyrika, ta esmė, tas tikrasis jos pasaulis, nebūtų taip nustumtas, suniekintas, taip kad pagrindinis dalykas yra toks adekvatumo pojūtis. Neperdėti, nesuabsoliutinti, nepaversti ko nors ženklu, bet ir su neapykanta neatstumti, neužmiršti, nesuniekinti. Bandyti harmonizuoti tos dalykus.
sąskaita šiandien baisiai laisva ir nerami ir nerimta buvau. Gyvenimas žaidimas ir visi mano kolegos ir profesorius vaikai, tokie meilūs, švelnūs, geri vaikučiai. Tik kodėl jie taip visi rimtai sėdi, varžosi savo laisvę, kodėl jie nežaidžia? Ak, kaip netinka Mykolaičiui tas nuduotas rimtumas. Juk jis toks išdykėlis vaikas, Putinas. Tai kam iš šitą svetimą kažkokią rolę vaidina? Draugai, brangus mano broliai, mano širdies žiedai, numeskite kaukės. Kam jums kaukėmis dangstyti savo jaunas, tyra širdis? Anksti rytą parašyta daug naujų skambių vardų. Versiu knygą neskaitytą nuo rytų lig vakarų. Žemė kryžkelėm žegnojas, jį keleiviam be sparnų, pavergė dulkėtas kojas. Aš su saulė ateinu. Anksti rytą baltos laumės laimė lėmė man jaunai ir išbūrė ir nulėmė jauną būti amžinai. Saulė žeria anksti rytą daug auksinių valandų. Rytą auksu parašyta, savo vardą aš randu. Gyvenimas mano vėjas palaidas, kaip sakalas skrieja per tyrus laukus. Gyvenimas mano pavasario aidas, gyvenimas mano tai sapnas klaikus. Aš myliu gyvenimą jauną, ugningą, kaip myli pavasarį lauko gėlė. Aš myliu gyvenimo džiaugsmą aistringą stipriai, kaip jaunystė te moka mylėt. O žemė, o motina mano brangioji, mielai tu puošiesi žiedais ir krauju. Jei burtus tavuosius pakeistų man rojum, tai būtų ilgu man be jų. Aš myliu tave, gaivalingas pasaulį, galbūt kaip žvėris tu mane sudraskysi. Vis tiek, aš ir mirsiu šypsodama saulei, ir saulė degs mano akyse. Tavo buvo karštas ir trumpas, ir kaip žaibas staigus, ir svaigus kaip naktis, o galinga pagunda iš šventieji suklumpa. Pabučiavimas tavo pavogta kibirkštis, negaliu aš pamirštų įkaitusių lūpų, jos išdegino žymę lyg širdies gilumos. Ir beprotiškų svaigulių mintį užsupo, ji kaip vergė prie tavęs dieną naktį rimos. Negyvatė įkando, karštos lūpos bučiavo, lyg į kaulą nusmilko šiurpulinga šalna. Negaliu aš pamiršti, nes žinau, kad ir tavo visos mintys ir aistros vieno laužo liepsna. Jeigu pasaulis yra melu pagristas ir visas žmogaus gyvenimas ir jo esmė yra melas, tai aš nemoku ir nenoriu gyventi. Žūsiu aš sutrypta, suminta, kaip gėlė ant tako pražydusi. Vienas tik skausmas pasiliks ir jis valdys pasaulį. Aš esu žemės dalis ir tai gerai žinau. Išaugau iš žemės, kaip išauga obelis,
ar gluosnis. Be bažnyčios, be altorių, be sumainymo žiedų, žirgai skrenda kiek tik nori, skrendam, lekiam vienu du. Miško vėjas plaukus glosto, tolimi žmonių balsai. Iš padangių žvaigždžių sosto štai, mus laimina jisai. Jis įdėjo žmogui širdį su troškimais neramiais, vasaros vynu nugirdė, jis ir nuodėmes atleis. Be bažnyčios, be altorių, žirgai skrenda žvengdami, skrenda, lekia mūsų norai, nesulaikomi, jauni. Sudeginkit mane kaip raganą, sudeginkit mane žėruojančiame lauže. Nesudrebėsiu aš nė vienu sąnariu, nė lūpų nepraversiu, klausit ar neklausit. Tik tai žiūrėsiu, kaip saulutė leidžias, kaip glosto veidą man jo švelnus pirštai. Ir nežinosit jūs, kodėl aš jums atleidžiu. Ir nesuprasit jūs, kodėl šypsodamas aš mirštu. Bučiavo žemę vasaros dangus, o žemė nuotaką saldžiai sapnavo. Ir tolimosios žvaigždės dainavo meilę mūs, ir mūsų žvaigždės akis laimę spinduliavo. Dabar sudeginkit mane kaip raganą, kur žemė nušvietė dangaus ugnim. Jums palieku aš jūsų pragarą, dangus tegul išnyksta su manim. Pavasarį žemė jau veda, o mane kas ves? Aš bėgu per lūžtantį ledą į jo vestuves. Kukliai žibuoklėlių žiedais jį kasas nusakstys. Ar ilgai dar būsi bevaisė tu žemė skaisti? Saulėtų krantų pasigedo širdis, neapgaliu. Ir bėgu per lūžtantį ledą skenduolių keliu. Jei žūsiu, draugai, nesakykit per greit pailsau. Aš troškau vien džiaugsmą pavyti pasauliui ir sau. Maironį. Sako, mirdamas mane tu keikiai, o numiręs rūstėjai dar labiau. Lygi šiol aš negaliu vis atsipeikėti, juk tave mylėjau ir gerbiau. Ar galėjau iš pusiaukelės sugrįžti, ar galėjau tais pačiais keliais? Gena pikto dievo rykštė, atgalios ir atsigręžt neleis. Aplink žemės skridusi su vėtrom, vėl išgirsiu mylimus vardus. Tik akmuo paduotas duonos vietoj bus man atpildas skurdus. Ir nenori savo geresnio nieko, tik prie žemės prisiglaus brangios, būti tėviškis ar į mus lieku.
mėlyną rugiagėlę rugiuos. Skaudžia maudžia troškulys krūtiniai, lyg žaizda išdeginta žarijom. Jei atrašio vinėlio pėda gimtame takelį išminta, sklydina rasos tulpelė žiedą, troškulį galėčiau nuraminti. Buvo ten kalneliai, pievas, miškas, mano rudenio aušra išblyškus, sėmėm vandenį šaltinio žalio, pro geltonus lapelius berželio. Ir tada nepažinojau aš tavęs, o širdgėla juodoji. Rodos ir manęs ten pasigenda, dūsauja saulėlydžio motutė, girdžiu gervės į dausas jau skrenda, rytmečiais tenai šalna baltutė, ten į vandenį šaltinio žalio krenta šaltos ašaros birželio. Žinai, mamute, aš mačiau Palemonę, kaip sode vaikai nulaužė medelio šaką ir medelis verkė. Ašaros krito į puodelį ir vaikas. Vienas vaikas norėjo gerti ir išgėrė tas ašaras ir jis pavirto medeliu. Pasakyk, mamute, kodėl žemė tyli? Kodėl žemė tyli dieną ir nakčia? Žvaigždėms nesiskundžia, saulė neprabyla, kad krūtinė slegia jai sunki kančia. Niekam nesiskundžia, tik ramiai keliauja, lygių savo paskirto amžinų keliu. Ji baisi, kai geria, gyvą karštą kraują, nuostabi pražydus puokštėmis gėlių. Ka žemelin grįžo amžinai nutilo ir jau niekad neprabils. Uogelė raudona sirps pakrūmiai šilo, smiltelė geltona viesulų pakils. Kodėl tyli žemė, ko saulutė linksi? Nežinau, vaikutė, nežinau kodėl. Tik žinau, nežūsi, niekada nedingsi, jei jau savo žemę galvą pagultei. Prie didelio kelio stovėjo, žiūrėjo, o liūdesiai plūdus kelių didelių. Nuėjo, žiūrėkit, nuėjo, pavasaris mūsų didžiuoju keliu. Už kalno, už juodo pavasaris įnyko, su gęstančia saulė, su balta diena. Ištyso prieš mus be dainų, be vainikų, nutils pakalnė šaltai liūdna. Ir gluosniais mes virtom prie didelio kelio, beržais svirunėliais prie stepės plačios. Ir svyra mums šakos, ir krenta lapeliai, ir veria mus peigas lyg šertės pačios. Du ąžuolai prie tėviškės vartų, du žali sargybiniai sutinka įeinančius į kiemą ir linksi savo sunkiomis šakomis išeinantiems. Jie tylūs ir paslaptingi. Vasaros pavakariais, kai Elvyto bažnyčios varpas prabildavo Dievo angelas, aš rymodavau po ąžuolų susikaupusi, klausydama tolimo varpo, lyg ežere paskendusio ir metalinės ąžuolo lapų maldos. Seniai jau tėvas amžinatilsį nukirsdino abudu ąžuolus, negelbėjo mano prašymai, kad nekirstų, ir jų vietoje pastatė gražų mūrinį namą.
100 aš myliu eisiu pėsčia, kol gyvą pamatysiu. Žydės ten sodai, svyros vaisiai ir lapai kris pageltę. Aš keliais į tave pareisiu per lietų, guodą, šaltį. Mane kaip lauko žolė girdė gimtosios žemės syvai. Aš saugojau tau savo širdį žėruojančią ir gyvą. Nepardaviau tavęs aš niekad, neišdaviau mieloji. Audra praūžė, miškas lieka. Širdis, kai nemeluoja. Tarp žydinčių kaštanų raudona bažnytėlė. Juk čia vaikystė mano. Nejau jie grįžo vėliai. Aš nedrasi stovėjau pilioriun prisiglaudus, o žmonės trankiai ėjo ir prie altoriaus spaudės. Mane šia nepažįsta pro gedulingą šydą, bet kojo žengt nedrįsta, tiek daugel klydę. Sakyklai kalba keista, jisai iš Galilėjos. Tebūna, jai atleista, nes daug jinai mylėjo. Ir man be galo graudu, malda širdį netilpo. Vargonai gaudė, ir žvakės tirpo.